Jau pačiu pirmoju bandymu ir jūsų ekranuose. Diana Zagainova, jos bandymas. Vytis. Pagrindinė savo konkurentė Dovilė Kiltį. Trišalio sektoriuje. Panašu, jog peržengė taip ir pati tą supratusi jau nebeatliko trečiojo šuolio. Rimtas nusiteikimas buvo šiam šuoliui puikus įsibėgėjimas, tačiau peržengta atsispyrimo lentelė ir vėl teks pradėti viską iš naujo. O transliacijos operatoriam pati į varžybas šuolių į aukštį sektoriją. Čia mes matome startui besiruošiančią Diana Zagainova, šiek tiek pasislėpė jį už Lengvosios atletikos federacijos logotipo. Jai dabar pirmoji galimybė parodyti sėkmingą šuolį trečiuoju bandymu. Nelaimė, jog tik 8 sportininkės dalyvauja trišalio sektoriuje Lietuvos uždarųjų patalpų čempionate. Kitu atveju, esant nesėkmingam ir trečiajam bandymui, finalą patekti ko gero galbūt ir nepavyktų. Vadimas Laurinas. Ir tampa pirmoji sportininkų taip šiuose varžybose, kol kas įveikusių tokį aukštį Diana Zagainovas. Bandymas kilti iš trečiosios pozicijos. Nuo antrosios jie skyrė vos 7 cm, nuo pirmaujančios Dovilės kilti 26. Ir vėl nesėkmingas šuolis, taip ir yra, raudona vėliavėlė. Dianai Zagainovai per 4 šuolį. Emilijos Trupaitės rezultatas 11,77 m antrojų bandymų. Prasčiau nei pirmasis 12,03 m šuolis. Ir dabar jau Zagainova, Grikšaitė ir Kilti, 3 pirmaujančios sportininkės trišalio sektoriuje, turi po 2 bandymus, 5 ir 6, bandyti kažką tai pakeisti trišalio sektoriaus išsidėstime. Nu, dabar 4,80 m antrasis ir labai sėkmingas bandymas Osvaldui Giedrimui. Įveikė jis antrojų bandymų 4,80 m. Žiūrėsime, kokį gi šuolį pademonstruos Diana Zagainova, esanti jūsų ekranuose. Panašu, jog bandymas sėkmingas, apie 13,5 m tikrai, sprendžiant bent jau į šalia sektoriaus esančią improvizuotą didelę matuoklę, kuri žymi 12 ir 13 m. Sportininkam būtų lengviau orientuotis, kurgi jie nusileidžia. O mes dabar žiūrime Emilijos Trupaitės rezultatą. Jis yra paskutiniojo bandymu 12,08 m, šiek tiek pritrūko Trupaitė į vejį. Štai matote kažką keisti varžybose ir panašu, jog patenkinta jį savo šuoliu. Taip, pagaliau.